Užburtas berniukas. Zelmos Lagerlof pasakos motyvais. Mažame švedų kaimelyje kartą gyveno berniukas vardu Nilsas. Vienas įkį, kai Nilso tėvų nebuvo namuose, jam nutiko nepaprastas nuotykis. Buvo taip. Ruošia pamokas pripuolės. Tai rašyt skaityti ninka, jam tuomet kas nors nutinka. Tai akim muselę gano, tai jis valgytųsi mano, tai pro langą savo pastopso, arba paprasčiausiai žiopso. Klausimas, kiek berniukas pririnko grybų iš viso? Tiesa, kad jūs, nykštukai, viską galit ir labiau surasti, ir kad žiemą pražystų gėlės ant sniego. Mes viską galime. Ar galite įspręsti už mane uždavinį? Galiu, tik atvosk dangtį. Pirma įspręsku uždavinį. Nilsai, aš jį išspręsiu. Štu, ką tu padarėjai? Mokytojas išsikė supras, kad ne mano rašyta. Dabar reikia išplėšti lapą. Palauk, Nilsai. Tuoj viską aš sutvarkysiu. Na, dabar gerai? Puiku. Kodėl tu neatvoži dangčių? Mat, koks tu gudrus. Ne, iš pradžių tu man padaryk štai ką. Klausyk, Nilsai, paleisk mane ir aš padarysiu viską, ką tik panorėsi. O tu iš tikrųjų gali padaryti bet kokį stebuklą? Galiu. Ar gali padaryti, kad aš būčiau toks kaip tu? Toks kaip tu? Galiu. Tik pirma, paleisk mane.
Ar tu neapgausi? Nykštukai niekada nemeluoja. Abis, abis, karto. Na, Nilsai Holgerssonai, dabar jūs toks, kaip ir aš. Likite sveikas. Nykštuk, nykštuk, palauk. O kaipgi daryti stebuklus? Žvirblį, ar nematei nykštuko? Aš jį mačiau. Aha, ei, žasis, pažvelkite į Nilsą. Aha, pažvelkite į Nilsą. Gražos, geras. Taip tau ir reikia. Įsičiaupkit bastūnės. Skriskite su mumis į šiaurę, į Laplandiją. Jūs pakvaišote. Nedarykite kvailysčių. Jūs ne bastūnės, jūs gerbiamos naminės žąsys. Mums ir čia gerai. Palaukite, aš skrendu su jumis. Juk tai Martynas, geriausias mamos žąsinas. Palauk, palauk, Martynai, palauk. Namo. Tik tilk, nes nuvesiu. Akas čia mnekaisis. Baltasis atsilieka. Akas čia mnekaisis. Baltasis krinta. Martynai, kas atsitiko? Vandens. Vanduo čia pat už keletą žingsnių. Paskraidysim abu, Nilsai. Nilsai, kas tau? Mama. Nilsai, tau bloga? Ne, bloga. Tiesiog valandėlį netekau sąmonės. Nakčiai žąsis nusileido ant ledo lyčių. Baltasis. Aš įsitikinęs, kad jis susimušė. Na jau, užsimušė. Grįžo namo ir viskas gerai. Miegoti, žąsys. Metas miegoti. Žiūrėkite, tai erelis. Niekus tau škerelį neskraido naktimis. Tai pelėda. Galbūt, bet pelėdos kaip visados skraido pažemiais.
Baltasis, mūsų Baltasis. Labai drąsus. Drąsinas. Didžiai gerbiama Akais Šimnekaisis. Nuoširdžiai prašau priimti mane į savo pulką. Tai didelė garbė. Bet tu jos nusipelnėjai. O ką ten atitempiai? Tai mano draugas. Juk jis berniukštis. Bet jis labai mažytis. Net iš labai mažo berniukštėlio gali susilaukti didelių nemalonų. Leiskite ją pasilikti čia. Nors vienai nakčiai. Jis blogai jaučiasi. Gerai, tegul pasilieka. Bet rytoj rytą jie turi palikti pulką. Padaręs mums daug gero, aš leidžiu tau pasilikti mūsų pulke ir skristi kartu su mumis į Laplandiją. Vis toliau ir toliau nuo namų skrido Nilsas. Gauti dabar namo pas mamą. Kasgi čia tavimi pasirūpins? Kur tu radai riešutų? Man jos davė overė Sirlė. Ar tu jai padėkojai? Tu, pamiršau. Koks tu, Martynai, nemandagus? Kur tu? Į mišką. Pasakyti voveriai ačiū. Svarbiausia, aš nemandagus, bet ir pats negeresnis. Voveriai ačiū, o man? Aš dėl jo šitaip stengiuosi. O išeina, kad aš nemandagus. Tai gerai. Ar jūs Sirlės vaikučiai? Sirlė nukrito! Pradingo! Mes irgi iškrisim! Mes taip pat pradingsim, mama! Eik šen!
man ant nugaros. Aš bijau, nukrisiu. Tu jau nukritęs. Tiesa. Lip greičiau. Vagystė, vidury baltos dienos. Iš poverės irlės pavogė voveriuką, nelaimingą motiną. Ak, nelaimingą motiną, nelaimingą motiną. Kur tirlė? Pasiimkit savo sūnų. Mažylio žygdarbis, berniukas išgelbėjo voveriuką. Laiminga mama apkabinus savo kūdikį. Štai dabar jaudinkis dėl jo. Nerimauk. Tu sako nemandagus, voveriai ačiū nepasakai. Labai jau čia reikia tos padėkos. A, reikia. Dėkoju, Nilsai. Dėkoju. Atmink, jei tau prireiks mano pagalbos. Niekas man negali padėti išskyrus nykštuką. Apie kokį nykštuką tu kalbi? Čia netoliese ąžuolų giraitėje gyvena nykštukas Beberijus. O kaip jis atrodo? Senukas, maždaug tavo ūgio. Ar jo batai papuošti sidabrinėmis sagėmis? Taip. Tai jis, ponė Sirlė, tai jis. Kaip man nusigauti ąžuolų giraitę? Eik tiesiai, Nilsai. Visą laiką tiesiai. Viso labo, Nilsai. Linkiu tau sėkmės. Никто, никто терлинного не может догадаться, куда идет премудрый гном, а гном идет купаться. Терлин-бом-бом, терлин-бом-бом, а гном идет купаться. Терлин-бом-бом, терлин-бом-бом, а гном идет купаться. Как гномас масто, ка исей, ой, ка дабар гудрауя. Тирли-бам-бам, тирли-бам-бам, ис маудитес келяуя. Тирлин-бам-бам, тирлин-бам-бам, а гном идет купаться. Taip, argi jį surasi. Puiku. Kaip nuostavu. Puiku. Nuostavu. Puiku. Kaip malonu. Nykštuk, atleiskite man. Aš niekada, niekada taip nedarysiu. Aš seniai tau, berniuk, viską atleidau. Tačiau matai, kas yra. Tada tave aš išpykčio taip gerai užkerėjau, jog dabar sunku atkerėti. Ir aš amžinai liksiu mažas? Na, kodėl gi amžinai? Kada nors? Bet kadagi, ponas Nykštuk? Tada, kai viena lazdelė su devyniomis skilutėmis nugalės visą armiją. Tada, kai karalius nusiims kepurę, o tu liksi su skrybelė. Tada, kai... Na, o trečią sąlygą sužinosi tada, kai įsipildys dvi pirmosios. Prašau manęs neguosti. Kažkas miške suėdė jį. Ir vis dėl manęs, dėl storžievio. Martynai, kur tu? Į mišką. Nilso kaulelių rinkti. Martynai, palauk.
Nilso kauleliai patys pas tave atėjo. Arčiau ir arčiau pulkas traukė prie Laplandijos. Didį poilsį Aka iš Čebnekaizės numatė prie Glimintengo pilies. Čia kažkas skrenda. Tai gandras Ermenrichas. Pats seniausias Glimintengo pilies gyventojas. Malonu jūs matyti, ponė Ermenriche. Ponė iš Čebnekaisės, baisi nelaimė užgriuvo mus pilies gyventojus. Didžiulė pilkųjų žiurkių gauja apsupo pilį. Vargšė, ponė Ermenriche. Vargšai mano vaikeliai. Ne metas lyti ašras, ponė Ermenriche. Dabar negalima gaišti ne vienos. Ar tik nesiruošiate kovai su pilkosiomis žiurkėmis? Ne, bet aš dar iš senelės girdėjau, jog pilyje saugoma viena labai sena knyga. Tikra tiesa? Ten būtinai turi būti pasakyta, kaip atsikratyti žiurkės. Tikra tiesa, bet ar jūs nenorite pasakyti, kad jūsų pulkė yra raštingų žasų? Visiškai teisingai. Ne visos žasys, ne visos raštingos, bet yra. Dešimt tūkstančių patarimų ir pamokymų įvairiais gyvenimo atvejais kablelis. O taip pat trumpas abiejų magijų pagrindų išdėstymas ir magiškų figūrų braižymo būdas. Turinys, kaip pažinti teisybę. Tai neįdomu. Toliau. Po kokią žvaigždę reikia gimti, kad visą pasaulį užkariautum? Niekai. Kaip sūdyti grybus? Tai mums netinka. Toliau. Kaip atsikratyti žiurkėmis ir pelėmis? 101 puslapis. Palauk. Kaip atsikratyti žiurkėmis ir pelėmis? Ten pasakyta ir pelėmis. Ir pelėmis. Bet mes šikšnosparniai. Kai namuose viešpatauja žiurkės, pelės privalo tylėti. Skaityk toliau, Nilsai. Pirmasis būdas. Norint visam laikui atsikratyti žiurkėmis ir pelėmis, geriausia laikyti jauną, sveiką katiną. Katiną? Jis išpjaus visus mūsų mažylius. Tai trečias būdas. Žiurkių ir pelių išvaikymas su stebuklingaja lazdele. Būtent mums to ir reikia. Pirmiausia, reikėtų pasidaryti stebuklingą dudelę pagal pridedamą brėžinį. Taip, pagal pridedamą brėžinį.
atėjo jūs šionai, aš ir toliau jūs vesiu, nes užgrobėme Grimintengo pilies rūsį mūsų valdose grūdai. Jų mums užteks visam gyvenimui. Bet šito maža, o svarbiausia, mes turim sudraskyti skutus šikšnosparnius, šitos vertus pasigailėjimo išdavikus, kuriems užtenka įžūlumą save vadinti skraidančiomis pelėmis. Mes... keletas dienų. Dar dvi, trys, keturios, penkios, šešios, septynios, aštuonios, devynios. Pulkui teko nakvoti ant miesto rotušės stogo. Tyvai, ar mėgi? Mėgo, ir to mėgok. Nemėgok, Martynai. Klausyk, ką aš tau pasakysiu. A? Kodėl nekštukas mane apgaudinėj, a? Kaip tu manai? Aš manau, reikia mėgoti. Palauk, Martynai. Juk jis pasakė, kai viena lazdelė su devyniomis skilutėmis nugalės visą armiją. O kiek aš skilučių išdrožiau lazdelėje? Pasakyti? Lygiai devynias. Kodėl tu taip manai, jei karalius nusiims kepurę, aš negalėsiu pasilikti su skrybėlė? Tai visai paprastas dalykas.
pataisų. Rozenbomas jūsų didenybė. Buvęs jūsų karalystės karo laivo vyresnysis šturmanas. Didvyriškai žuvęs kovoje už tėvynę. Vėliau buvo išdrožtas iš medžio ir pastatytas čia. Dėl grožio. Tu šaunus kareivis, Rozenbomai. Pasiruošęs tarnauti karaliui. Juk tai karalius. O aš jį pavadinau baidiklę. Klausyk, Rozenbomai, ar neprabėgo čia berniukštis mažytis kaip žvirblis ir žus kaip beždžionė? Taip, jūsų didenybė, prabėgo. Prabėgo. Jaugi išduos. Aš pražuvęs. Kur berniukštis? Tristų pranešti, kad jis nubėgo prie senosios laivų dirbtuvės. Rozenbomai, tu man padėsi jį surasti. Negalima gaišti nei minutės. Lygiai trečią aš turiu stovėti ant savo piedestalo. Eime. Nuolankiai prašau didenybę leisti man pasilikti savo vietoje. Aš senas ir nebegaliu pajudėti. Niekus paistai. Aha! Tu dar stiprus senis, Rozenbomai. Eime. Laivą. Žiūrėk, net dabar matyti, jog tai būtų karališkosios fregatos. Ar atmeni, Rozenbomai, kaip pat rankos saliutuodavo man pasirodžius denyje? Atiduokime paskutinę pagarbą pulkui buvusios šlovės liūdinių. Valio! Valio! Rozenbomai, žiūrėk, štai jis! Kas? Berniukštis. Merkas. Nieko jūs man nepadarysite. Nes jau be trijų minučių trys. Skubėkite. Išeina. Karalius nusėmė kepurę, o aš likau su skrybėlė. Taip ir atsitiko, Martynai. Kai karalius nusėmė kepurę, aš likau su skrybėlė. Ir kodėl niekštukas nepasakė trečios sąlygos? Gal mano išsigelbėjimas čia pat? Ne. Neapsigręš, kaip gerai išnyks. Kelkis, liudėjas. Pagyvensim, pamatysim.
Toliau žąsis lėkė be jokių nuotykių. Ir Laplandijoje nieko ypatingo neatsitiko. Pirmąją šalną Aka iš Čemnekaizės grįžo su savo pulku atgal. Apsidžiaugs tavo tėvelį. Ne, ponia iš Čebnikaisės, ne. Jie neapsidžiaugs. Toks aš namo negrįšiu. Aš skrisiu su jumis į pietus. Teisingai, Nilsai, pasilik. O aš nulėksiu namo, apsišvalgysiu ir viską tau papasakosiu. Tik greičiau grįš. Nykštuk. Sveikas, Nilsai. Atėjo metas sužinoti ir trečią paskutinę sąlygą. Tu vėl tapsi dideliu, kai ant pietų stalo bus paduotas tavo artimiausias draugas su obolių ir kopūstų įdaru. Ne, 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 aš nenoriu. Martynas grįžo. Martynas! Martynas! Kur tu buvai? Nejaugi Laplandijoje? Laplandijoje? Laplandija? Kas, kas? Kad jūs būtumėt patę, kaip mūdų su Nilsiu paskandinome ištisą pilkųjų žiūrkių gaują. O kaip su lape susidorojome? Pakliuvai, balandėlį. Dabar tu jau niekur nebeįskrisi. Martynas, čia. Tu jau už tave išleisiu. Tau gresia pavojus, skris, greičiau, greičiau skris. Nilsai, ką tu padarei? Aš išleidau Martyną. Argi tu nesupratai, ką aš tau sakiau? Kaip tik supratau. Geriau aš liksiu mažas amžinai. Tu neliksi mažas, Nilsai. Tu teisingai pasielgiai pasiaukojai draugo labui. Todėl aš gražinu tau ankstesnę išvaizdą.
kartą. Abis, abis, kartą fladas. Grįžo. O Nilsis? O, ne, geri, mes niekada nebematysime savojo sunelio.